apmaudžiai paleidom rungtynės. Manau, kad gerai pradėjom ir gerai žaidėm. 2-2,5, gal nepilnus 3 kėlinius ir tikrai norėjusi solidžiau užbaigti savo žiūrovo akivaizdoje. Sustojame 4 kėlinį. Puolimas yra vienas dalykas, bet gynyba taip pat. Manau, kad jeigu gynyba būtų buvusi geresnė ir puolimas būtų geriau paėjęs, būtume kažkokių greitų atakų daugiau padarę, bet paprasčiausiai buvom per minkšti. Per 2 kėlinius pelnėt 52 taškus, per 3/4 27, nu, kokias pagrindinės dar, kitos priežastys? Reikia pagalvot, gal padariau klaidų su rotacija, gal nuvarginau žaidėjus, vis dėlto žaidžiame ir po traumų, ir po ligų, ir gal čia buvo kažkas, ką galėjau geriau padaryti, kitas dalykas, aišku, neprisitaikėme prie gynybos. Truputėlį pavieniui pradėjome žaisti 4 kėlinį ir padarėme ryškiai per daug klaidų. Nu, 19 yra per daug, nelaimėsi prieš Vilkus su tokiais skaičiais. Kažkas, atrodo, pavargo, neužteko, jeigu Atsiderevičius nepakylo nuo suolo, ar jis negaluoja, ar šiaip? Ne, viskas jam gerai, čia buvo mano sprendimas. Maniau, kad užteksiu 9 žmonių rotacijos. Supratau. Jų atsarginiai žaidėjai 51 tašką pelnė, jūsų nestarto penketo 17, kai galima būtų paaiškinti tokį skirtumą. Gal turi daugiau gerų žaidėjų. Tikrai neblogai sukomplektuota komanda, Lietuvos masteliu gali žaisti gerą krepšinį, ne visada jiems pavyksta, bet jie tikrai turi potencialo. Galima sakyti, kad jum neparankė komanda, 3 kartą šį sezoną pralaimėjot. O pavyzdžiui, Vilkai 3 kartus Neptūnui pralaimėjo, tai atrodo, jam neparankė yra, tai galima sakyti, kad nu, netinka jų stilius ar kas nors. Dar gal pažaiskim ilgiau, kad būtume galima padaryti tokias išvadas. Nežinau, nenorėčiau taip galvoti, bet faktas yra faktas, pralaimėjome 3 kartus. Kurtinaitis sakė, kad jo žaidėjai nu, išsaugojo daugiau jėgų, buvo šviežesni, nes ilgos buvo alinčius treniruotės, ar galim sakyti, kad iš jūsų žaidėjų nu, kažkieno ten fizinis pasiruošimas šiek tiek šlubuoja ir trūksta ištvermės? Kad... Sunku sakyti man. Žinau, kad Aleksas vis dar žaidžia nepilną jėgą, nes po tos traumos jo ir fizinė forma šiek tiek pakrito, jisai nesportavo gana ilgai, apie beveik mėnesį, tai jisai negali būti topiniai formai. O dėl kitų žaidėjų taip pat. Ir turime mikrotraumų, turime tokių šiokių tokių negalavimų, bet vyrai sukandėdantys žaidžia. Tai dabar, jeigu nelaimėsit prieš Neptūną, reikia žaisti pereinamasias rungtynės su Šiauliais arba Navos Sibet. O nepatekimas į ketvirtfinalį čia būtų tragedija ar... Ar čia nieko baisaus, ar pagrindinis jūsų dėmesys LKL čempionat? Ne, kodėl? Mes norime laimėti visur, kur žaidžiame. Mums labai svarbu būti tenais. Ir kol kas viskas yra mūsų rankose, nepriklausoma per daug nuo kitų žmonių rezultatų. Kol viskas mūsų rankose, mes kausimės iki galo. Nu, dar ne visai. Jūsų 3 komandos realus, jeigu jūs laimit Klaipėdoj, Vilkai laimi prieš Prienus. 3 komandos po lygiai pergalių ir tarpusavį po 2 pergalės ir reikės skaičiuoti įmestus praleistus taškus. Tai, galim sakyti, nu, na, bet ne viskas jūsų rankose, nebent ten sutriuškinsit milžiniškų skirtumų. Bet vis tiek, kol tos rungtynės dar neįvyko, mes dar kažką galime apie jas padaryti. Dar galime jom pasiruošti ir galime jas gerai atlikti. O jeigu reikės žaisti krintamasis, tai žaisime ir jas. Noriu pasveikinti ir komandą ir padėkoti už darbą, ką padarėm, kadangi šitos rungtynės mums buvo labai svarbios. Pralaimėjimo atveju mes nepapultume toliau. Na, Karaliaus Mindaugo taurė vienas iš titulų ir mes siekiam dalyvauti, neslėpsim, siekiam dalyvauti 4. Na, išvyko žaisti su Utenoj visada yra sunku. Sunkiai vargom 3 kėlinukus ir manau, kad tas juodas darbas, kurį padarėm prieš 2 mėnesius, ilgos varginančios treniruotės duoda savo vaisius, kadangi mes galim 40 minučių žaisti tuo pačiu intensyvumu. Na, priešininkas šiandien negalėjo to atlikti, ko pasakojo mes laimėjom. Ilgos varginančios treniruotės. Dabar Duško Ivanovičius atėjo ir vienas Zvezda rašė 5 ar 7 valandas. O kiek pas jūs ten
trunka šešias. Ne, mes tiek nedarom. Darom, galiu pasakyti paprastą taisyklę, kurią pasakė Žalko Obradovičius, kai žaidžiau Madrido realį. Kiek treneriai vyks treniruoti? Kol padarysim tą, tą ir tą. Jei padarysit per 20 minučių, eisit namo už 20 minučių. Jei ne, dirbsim 2-5 valandas, kol padarysim. Esmė yra ne atbūti treniruotėse, bet atlikti reikiamą darbą. Dabar tie darbai vyksta greičiau, mes nebesitreniruojam taip, ką tą darėm prieš porą mėnesių. Žaidėjai išsilengvino, sugreitėjo, na, tapo ištvermingi. Truputėlį kiečiau žaidžiam, ko ir norėjau visą tą laikotarpį. Dar to kietumo norėčiau daugiau, bet žingsnis į priekį yra. Mhm. Bet čia per du kėlinius praleidot net 52 taškus, o per antrą pusę tik 27. Tai kas nefunkcionavo gynyboj pirmojo rungtynių pusė? Na, tik pat papasakojau, ką dabar paklausėjai, Vaidai, nes taip, mes žinom, kokio stiliaus yra Utenos Juventus, kokia kokį stilių mėgsta žaidė Donaldas, tai yra greitai, jis renka komandą tokią, jis daugiau turbūt stato, sakykime, polimui daugiau skiria dėmesio negu gynybai. Ko pasakoja, pažiūrėkit, visos rungtynės, kuris žaidžia, jis visada pabėga per pirmus 2-3 kėlinukus, daug taškų 20, net ir su rytu buvo ir sakykime, na, eilė rungtynių. Po to truputėlį buksuoja, kai kurias rungtynės išlaiko, kai kurias ne. Na, mes visą tą žinom ir stengiamės būti. Sakykime, visada rungtynėse, neleis pabėgti per daug. Taip, jie buvo greitesni pirmą, antrą kelinuką, net nėra bejonių, buvo taiklesni, kol buvo švieži, kol nenuvarginom. Na, trečiam, ketvirtam kelinukui matėm, net ir baudas pradėjo pramesti ir tritaškius. Reiškia, aš galvoju, kad tai yra nuovargio faktorius, bet čia yra Utenos problema. O mūsų, aš vėl grįžtu prie to pačio, mes galim žaisti 40 minučių ištvermingai, aktyviai, agresyviai, ką ir parodėm šiandien. Metė 31 tritaškį, tiek pat faktiškai dvitaškį. Taip susiklostė ar taip akcentuota buvo mes tritaškį? Ne, mes, aš norėčiau truputėlį kitokį balansą mėgstu. Dėja, šiuo metu mes komandoje neturim, sakykim, to vidurio polėjo, kokį norėtume turėti. Mes vis dar paieškosi ir turim neblogus metikus. Ir mūsų, jeigu pažiūrėsit visas rungtynės, esam panašiam balansė. Tritaškių ir dvitaškių. Aš norėčiau daugiau, kad mes atakuotume iš pokrepšio, bet dėja taip išėjo. Aišku, laimėjom. Viskas yra gerai, bet aš manau, kad 30 tritaškių per rungtynės nėra daug. Reiktų tik tai pagerinti procentą. Paskutiniai atakoje jau neatakavot, nors dar buvo laiko. Lianio atsirado aikštėje, nors galimas labai realus toks scenarijus, trys komandos surinka po lygiai, tarpusavį po dvi pergalės ir reikės skaičiuoti į mesus praleisus taškus. Primetėm, mes turim turbūt plus 30. Mes tą pasiskaičiavę, aišku, visumoje reikėjo pultą gal ataką, bet na, pasielgėm taip, kaip pasielgėm. Tikimės, kad užteks tų taškų, jie neužteks, tada bus mano klaida, aš nieko negaliu pasakyti.